Toks trumpas updateėlis ir nežinau, tiesiog galvoju, nu kodėlgi nepaklausus, kadangi žiūrovų yra vienas kitas, tai gal sakau, atsirastų kažkas, kas pradžiai, kad netingėtų ir, žodžiu, būtų normaliai viską susipažinęs, kaip ten kas, kažkoks tai, nežinau, ar tai serviso vadovas, ar tai buhalteris, kuris, nu ta prasme, man reikia realiai nuo A iki Z, kaip ten kas vyksta, kaip ten ką reikia padaryti, ko nepramazinti, ko nepražiopsoti ten žodžiu ir ką užpildyti. Ten, sakykime, priimant mašiną, atiduodant mašiną, kaip grynus pinigus priimti, kaip ten tas rašosi, ten tas pinigų priėmimo čekis. Nu, ta prasme, va tokius visiškai elementarius dalykus, realiai viską, ta prasme, va tą reikalą man reikia išpasakot, nes aš pats net nežinau daug ko, net ko paklaust, bet žinau, kad aš nieko nežinau ir ta prasme, esmė, kad nuo nulio man reikia viską išsiaiškinti. Tai tiesiog gal netyčia, sakau, kažkoks tai yra žmogus, kur tikrai netingėtų, ta prasme, turėtų daug kantrybės, nes, nu, tiesiog aš nuo nulio realiai, kiek kažką po biškį ten išsiaiškinu, ten įsiklausinėju, bet vis tiek, nu, esmė, kad tos informacijos realiai, taip pažiūrėjus, tai yra nulis. Ir labai užknisiu, nes aš taip nu, nenoriu, ta prasme, sužinot, kad ten kažko tai aš nepasidariau, nes faktas, kad kažko nepasidariau, nes aš nežinau, ką reikia pasidaryti. Tai vienu žodžiu, ir paskui ten bėdų prisidaryti. Tai jo, realiai tik tai dėl to čia tas yra ir video sukurtas. Kažkaip tai taip gaunasi, kad kur be ko be klausiu, tai kaip ir buhalteris paklausi ten, tarkim, tai kaip ir o, žino kai ką ten, bet paskui su servisu jau nežino, kaip ten ką tiksliau padaryti, tai čia reiktų kažko kito klausti, tas kažkas kitas, nu nežinau, kažkokia, atrodo, šiaip toks, atrodo, kad viską turi pats pasidaryti, ta prasme, turi pats sukurti sistemą, ten ir, nežinau, valstybės įstatymų, kažkokią tai enciklopediją perskaityti, kad žinotum viską įsidėmėti ir ta prasme, atrodo, kad jeigu ten reiktų pačiam viską daryti, aš neturėčiau kada dirbti. Ir nu, vieną žodžiu. Esmė, kad kažkaip noriu išsiaiškinti viską, jeigu galit padėti, bet, nu, ta prasme, yra vienas kitas žmogus, kur ten vieną kitą dalyką žino, ten, vat, ten žiūri, kuo gali to padeda, bet labai užknisa, kai gaunasi, kad vienas tą žino, kitas tą biškį žino, kitas biškį tą žino. Reikia 30 žmonių vieną krūvą surinkti, kad man viską išaiškintų ir paskui dar ten kažkas kažko nesupranta, tai dar pradeda viens su kitu vos nepjautis ten ir tada jau tu iš vis nežinai, tai kaip čia daryti. Tai jo, nu esmė, kad tokia situacija biškį kvaila, tokia kartais beviltiškumo akimirkos užklumpa, bet žodžiu, noriu sakau greičiau kažkaip išsiaiškinti, susitvarkyti, kad visiems viskas patiktų, tiktų ir būtų ten legaliai, nežinau. Tiesiog pagal įstatymus viskas ten, kad ir man būtų gerai, ir valstybei būtų gerai, ir klientam būtų gerai, ir visiems būtų gerai, ir kad aš galėčiau dirbti, o ne, ta prasme, skauda galva, sukasi ta pati mintis, galvoj visą dieną, ir tu nežinai, kaip ją išspręsti, nežinai, ko paklausti. Laisvai gali ten susimokėti už tas konsultacijas, pagalbas ten ar kažką, tai jokių problemų nėra, tik tai man duokit normalią informaciją, kaip ten, kaip čia ką daryti, nuo ko pradėti, ką aš turiu turėti būtinai ir panašiai, vieną žodžiu, kaip ten ką susitvarkyti, kur ten eiti ir žodžiu, viską, ta prasme. Ir man netinka taip laukti, kol ateis ten kažkokį mokesčiai ir sakysiu, čia to neturi ir ateik čia dabar. Tai va, žodžiu, bet kokiu atveju ačiū, kad išklausėt ir jeigu ką, tai būsiu labai dėkingas ir neliksiu skolingas.